praktikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Ketvirtadienio balandžio 21 dienos laidoje Kėdainių rajono savivaldybė skiria didžiulės investicijas atliekų tvarkymo infrastruktūros tobulinimui. Sekmadienį visi kviečiami į aukos ir padėkos popietę. Tradicinio matų centre eksponuojama tautodailininko Artūro Narkevičiaus Druskinių paroda. Kėdainių rajono savivaldybė tęsia ES lėšomis finansuojamą projektą antžeminių ir pusiau požeminių aikštelių įrengimas ir plėtra, kurio dėka bus ženkliai praplėstas ne tik komunalinių, bet ir antriniam perdirbimui skirtų atliekų konteinerių tinklas. Taip pat savivaldybė iš savo lėšų perka 500 žaliųjų atliekų kompostavimo konteinerių individualiems vartotojams. Bei jau šiemet Kauno regiono atliekų tvarkymo centras parengs studiją apie maisto atliekų rūšiavimą. Kėdainių rajono savivaldybės bendrojo skyriaus vedėjas Egidijus Grigaitis tikisi, jog šios priemonės padės kuo daugiau atliekų išrušiuoti ir taip sumažinti mokestį už atliekų surinkimą, nes už išrušiuotas ir perdirbamas šiukšles kėdainiečiams mokėti nereikia. Mokama tik už komunalinių atliekų konteineriuose sumestas šiukšles. Tai savivaldybei per metus kainuoja 1,5 milijono eurų. Kai kalbame apie infrastruktūrą, reikia pasakyti, kad planuoja savivaldybės administracija įrengti dar papildomai Kėdainių mieste 29 antžemines aikšteles. Tai yra pagrinde tos aikštelės bus įrengiamos prie jau esamų aikštelių, kadangi iš tiesų yra pastebima, kad na, tų, sakykime, konteinerių galbūt trūksta, reikėtų įrengti dar. Tai dar, vat, kaip minėjau, tas 29 aikšteles su komunaliniu atliekų, stiklo, popieriaus ir plastiko konteineriais bus įrengtos Kėdainių mieste. 6 pusiau požeminės aikštelės bus įrengiamos kaimiškųjų seninijų vietovėse, tai yra pagrinde miesteliai. O į klausimą iš tiesų, kaip yra rušiuoja gyventojai, sakykime, stiklą, plastiką, popierių, tai galėčiau tikrai pasidžiaugti, kad plastiko, popieriaus, stiklo atliekų buvo išrušiuota 21 metais beveik apie virš 30% daugiau negu 20 metais. Tekstilės atliekų praeitais 21 metais buvo išrušiuota maždaug apie arti 60% daugiau negu 20 metais. Nedaug, tarkime, ten 4-5 tonos 21 metais buvo pristatyta mažiau komunalinių atliekų į savartyną negu 20 metais. Dar savivaldybės administracija, jeigu kalbėti apie infrastruktūrinius dalykus, planuoja šiais metais pastatyti dar 39 tekstilės atliekų konteinerius. 41 tekstilės atliekų konteineris jau stovi Kėdainių rajono savivaldybės teritorijoje, tai dar 39, tai iš viso 80 tekstilės atliekų konteinerių bus įrengta Kėdainių rajono savivaldybėje. Taigi tokie infrastruktūriniai, sakykime, projektai, kurie yra nukreipti į konteinerių aikštelių plėtrą, į tokių konteinerių pastatymą, kad jų daugiau būtų, kad būtų sudaromas dar geresnės, didesnės sąlygos rūšiavimui. Ir noriu pabrėžti, kad už pakuočių atliekų tvarkymą stiklo išrušiuotas, plastiko išrušiuotas, popieriaus išrušiuotas atliekas yra savivaldybė, nei savivaldybė, nei gyventojai nemoka. Moka tik tai už komunalinių atliekų surinkimą ir tvarkymą. Taip pat yra planuojama rengiama studija dėl maisto atliekų tvarkymo. Už šitą procesą yra atsakingas Kauno regiono atliekų tvarkymo centras. Pristatoma studija, pristatomi įvairios analizės, kokia apimtimi, kiek tai gali kainuoti būtent maisto atliekų tvarkymas Kėdainių rajono savivaldybės teritorijoje. Tas projektas yra bendras, sakykime, taip pagristas regioniniu principu, tai yra Kauno regiono atliekų tvarkymo centras nagrinėja situaciją tiek Raseiniuose, tiek Jonavoj, tiek Kauno rajone, tiek Kauno mieste. Aišku,
Čia dar bus turbūt įvairios ir gilios diskusijos tuo klausimu, bet pirminiai darbai jau yra atliekami šito klausimu dėl maisto atlikų tvarkymo tame tarpe ir Kėdainių rajono savivaldybės teritorijoje. Nu, kada čia jau reikia pradėti? Pirkimo procedūras greičiausiai. Kauno regiono atlikų tvarkymo centras skelbs rudenį, kol bus įvykdyti pirkimai, kol bus nupirkti konteineriai, organizuotas vežimo, sakykime, procesas, tai galbūt gali ateiti ir 23 metų pirmas pusmetis. Šį sekmadienį visi savanoriai ir ne tik kviečiami nuo 15 valandos į aukos ir padėkos popietę. Šį sekmadienį kūrėme naują tradiciją, kuri aš įsitikinusi, kad prigis Kėdainiuose, nes kėdainiečiai yra nerealų žmonės. Kiekvieną atvelykį, pradedant nuo šito, mes organizuosime padėkos ir aukos dieną. Tai reiškia, kad mes nevyriausybinės organizacijos norim padėkoti visiems kėdainiečiams už tai, kad jūs buvote su mumis. Ir tuo pačiu, esant situacijai susidariusiai, norime dar šiek tiek paprašyti tos aukos, tos atjautos tiems, kuriems dabar labiausiai reikia. Šių metų padėkos ir aukos diena yra skiriama Ukrainai. Tai, ko reikalinga ukrainiečiams, tai, ką reikalinga išsiųsti Melitopolio gyventojams, mes turime visą sąrašą daiktų, kurių norėtų, kurių prašė Melitopolio meras atsiuntęs prašymą. Taip pat mums labai smagu ir labai gera žinoti, kad jūs padedate mums padėti tiems žmonėms, kurie atvykę iš Ukrainos. Šita diena ir vadinasi sotus alkana atjaučia. Ir iš tiesų kėdainiečiai yra nerealūs. Vien asociacija Kėdainių samariečiai per 2 mėnesius jau pagalba, jeigu taip galima pinigais išreikšti, į Ukrainą ir čia esantiems ukrainiečiams pagalba būtų vertinama 125 tūkstančiais eurų. Tai ne mūsų pinigai, tai mūsų draugų pinigai, tai kėdainiečių pinigai, tai žinoma, dalis ir mūsų uždirbtų pinigų. Visą tai mes padarėme kartu ir todėl kėdainiečiai verti tam, kad mes jiems padėkotumėm. Mes jūsų laukiam su karštu plovu, nes tiek, kiek per 2 mėnesius jau padarėme, jau jūs verti mūsų nuolankumo ir didžiausios padėkos. Už tai ir norime jums padėkoti. Ir dar labai noriu pasakyti, kad kaip vasario 24-ąją sužinojom visi baisę žinę, vasario 26-ąją dieną pradėjom, startavom, tai ir šios akcijos mūsų draugai, bendražygiai nuo pirmosios karo dienos yra Kėdainių rajono savivaldybės vicemeras Paulius Aukštikalnis, Kėdainių moterų krizių centras, Švento Juozapo parapijos karitas, tai jie taip pat lauks jūsų šventėje. O šios akcijos globėjas Kėdainių rajono savivaldybės meras Valentinas Tamulis. Vicemeras Paulius Aukštikalnis, bendraujantis su nevyriausybinėmis organizacijomis, džiaugiasi, kad kai reikia, kraštiečiai sugeba susivienyti ir padaryti daug. Susitikimai, kaip šį sekmadienį vyks, yra reikalingi mums visiems. Karas Ukrainoje prasidėjo, tai labai subūrė mūsų nevyriausybinės organizacijas į vieną stiprų kumštį dirbti. Ir taip pat atsirado daugiau savanorių, kurie yra nebejingi pagalbai, nebejingi mūsų nevyriausybinėm organizacijom prisidėti ir visi kartu pasiekėm labai aukštus rezultatus, dirbdami iš vien, pasiskirstinami darbus. Įvairios pagalbos reikia, šiuo metu apie 300 yra ukrainiečių, Kėdainių rajone virš 100 yra vaikai. O pagalbos tai įvairios, informacijos, maisto, rūbų, na, tikrai labai plati paletė, kur reikalauja pagalbos. Ta situacija kol kas vyriausybės lygmeniu yra sprendžiama, bet vat tas kasdieniniai tokie kaip maistas panašiai, tai tikrai jau bent jau Kėdainiuose yra išspręsta dėka mūsų nevyriausybinių organizacijų ir iniciatyvių vadovių. Ir lygiai taip pat mūsų pasiūlytas informacinis centras, veikiantis bibliotekoj, dėl socialinių visų išmokų konsultacijos, dėl bendros informacijos, dėl orientavimosi mieste, dėl mūsų kitų įstaigų, kurios teikia tam tikras paslaugas ukrainiečiam, kad jie surastų tokią informaciją mieste ir tai mūsų teikia mūsų informacinis centras. Tai vat bendrom pajėgom visi nevyriausybinės organizacijos ir savivaldybė, nu, sakyčiau, tikrai gerų rezultatų pasiekė. Primename, visi laukiami sekmadienį nuo 15 valandos svečiuose pas samariečius. Senoji gatvė 4. Sekmadienį nuo 15 iki 19 valandos jūsų mėly kėdainiečiai čia, mūsų aikštėje, lauks karštas plovas, kuriuo norėsime jūs pavaišinti, o jūs kviečiame ateiti
arba nešinais daiktais, kurių reikėtų, tai yra maskuojamos spalvos maikės, ne marškinėliai, o maikės, jų reikia 500, vyriški diržai 200 vienetų, kuprinės taktinės 50 vienetų, miegmaišiai 50 vienetų, kepurės panamos maskuojamos spalvos 50 vienetų ir jeigu pavyks, labai norime nupirkti žvalgybai, kurios Melitopolio meras prašė droną. Tai, na, jo kaina didesnė negu maikės. Kėdainių krašto muziejaus tradicinių amatų centre eksponuojama tautodailininko, kryždirbio Artūro Nakevičiaus medinių druskinių paroda. Drožėjas kuria pagal liaudies meno tradicijas, stilių, išmargina įvairiausiais raštais, ne tik lietuviškais, bet ir žydiškais, ukrainietiškais. Pradėjau šiukus suvenyrus drožti, vėl kažkas ten lentelės šiukas. Paskui kryžius drožiau, stogastulpius senai didesnius darbus, o kai turi žiemą laisvą laiko, tai ta drožia kažkas smulkesnė. Taip pat ir Kėdainių kryždirbys žinomas Svilskis, jisai vasarą droždavo kryžius, eidavo iš kaimo į kaimą, o žiemą, kai paskutinį droždavo rudenį kryžių, susitardavo, kad pas ūkininką pasilieka žiemą gyventi. O žiemą nedrožia kryžius, nes kadangi šalta būdavo labai 40-35, tai jisai tada namuose nesėdė dykas, bet pridrožė druskinių, šaukštų, pridrožė vaikams žaislų pridroždavo tenai, vėl kažkokių žemklostinių pridroždavo žmonėm, tam kam reikia tenai. Nu, taip ir čia, nereiškia, kad, va, pavyzdžiui, tokia gal nebuvo amato, kad smulkus koks druskinių meistras, bet būdavo koks kaip žydybis arba ten koks stalius, kur namus statydavo, bet žiemą būdamas, kad turi laisvo laiko, tada pridroždavo tų smulkių būtinių daiktų. Tautodailininkas dažniausiai kuria kryžius, koplytstulpius. Vienas jų stovi ir Kėdainių rajone Pagiriuose. O žiemą druskinės, žaislai, pina šiaudinius sodus, gamina užgavenių kaukės. Čia dabar tik druskinės pristatytos, 85, tai kad prisimta seną amatą. Tokios druskinės išpuoštos būdavo, aišku, ne kiekvienoje triboje galbūt, ir jos kasdienai nelabai patogas naudoti, kadangi įmi taukotais pirštais tą druskinę šeimininkė įmima ir jinai stepliuoja. Tai čia daugiau šventinės, tai tokia šventinė padarydavo. Nu, jeigu mokinosi vaikinas drožti, kokiai iš pažiūrėjų mamai padarydavo gal dovanų, paskui merginai padarydavo dovanų, arba jeigu kas darydavo kokią pasoginę druskinę, tokią padarydavo, kad į savo krašto pasivežti, jie saugodavo, tai naudodavo per šventės, pavyzdžiui, per kažkokias tenai, per susibilėjus, per kučias, per velykas gali naudoti, tokia ant stalo padarytas. Jos druskinės iš visų pusės jos drožinėtos, kadangi ant stalo pastačios, jinai visą laiką gražiai būtų. Tiek daug pačių vairiausių raštų. Ar jie galvoje gimsta, ar galbūt kažkur pamatot kažko? Kai domėsi tą tautodalį, domėsi tais raštais, tai už kartą, taip pat ir kaip mažgučius marginam ten, tai tie patys raštai atgulai ant druskinio. Taip pat ir tokios, kad ir margučiam marginti arba kitus, būdavo net yra tokių druskinių arba kitų daiktų, kurie būna kaip juodraštis, kad iš visų pusių yra kitas raštas, nu, iš visų kampų. Tai meistras neturėdavo ten daug medžio, nu, tai jisai savo namuose padražinėdavo, nu, vieną gabaliuką vienaip, kitą kitaip padražinėti, o paskui ar margučius marginė arba kas nors nori, ką nors padaryti kokį darbą, tai pasakė, aš to, kad aš tu išdražinėsiu, parodai, bet turi kaip užrašų knygelį. Ar šio laikinės šimininkės dar naudojasi tokiamis druskinėmis? Šiaip naudojasi, ypač tas, kur mėgsta etnografinės, tokias ypač sodybos etnografinės, arba šiaip namuose, kas jau nelabai moderniai gal gyvena, tai šiaip mėgsta tokias. O jūsų namuose kokia? Bas mums tokia naudojame. Specialiai, kad matyti reikia tą daiktą naudoti, kad matytum, kaip jinai veikia, nes druska yra gan drėgnas toks, tai drėgmė mėgstantis traukti daiktas. Ypač žiemą, arba jeigu drėgmės kažkur yra, tai na, iš karto drėgsta druska, jeigu sausa perdžiusta, tai ir tas medis pasireguoja, tai man reikalinga tas naudojimu, kad žinočiau, kaip naudojasi, galiu geriau tada iš klaidų mokytis. Čia viskas iš medžio, kaip senovinių būdų, kad čia jokio vinies, nieko nėra, čia viskas rankų padaryta ir viskas iš medžio. Tautodailininkas Artūras Narkevičius pradžiugina ir mediniais rekordais. Pagamino ilgiausią riešutų gliaudyklę, išdrožė mažiausią kiaušinių ridenimo lovelį. Jis yra ir mažiausio, ir ilgiausio Lietuvoje pagaminto medinio žaislo autorius. Daugiau, jeigu tokius įdomesius, tai vaikiškus žaislus, ten tarpų karinius, kur nėra irgi viskas iš medžio. Nu, kai kur yra, koks ratukas būna, kad esi ir tarpų, kurį vinukai pritaikydavo ant ašelės, tai ten sulenkta tokį, tai atkurį pagal seną ten pavyzdį, tai panaudoju, bet šiaip tai viskas, nu, tokia va, suvenyra, priedirbsis, kažkokios va, žaislai.
šaukštai tenai, gal ten tokios visokios kultuvės, tokios, nu, kas seniau droždavo, kai pamatai kažką, kažkur knygos, arba taip, kad tu į seną daiktą ten, ir tada bandai atkurti, tu padaryti, nes senelis tokius daiktus darydavo, nu, tai jau kažką nori tą tradiciją išsaugoti, nors, na, aišku, kai kurį nelabai naudojama. Dar druskį negalima panaudoti, būti, tai, aišku, tenai, bet, pavyzdžiui, kultuvė, ta senovės kalbėjo mašina medinė, ją tik gali pagabinti ant sienos, ir jau žmonai nelabai duoti, kad paskaltų. Odontologijos klinika Todenta teikia terapinio gydymo, dantų protezavimo, chirurginės intervencijos, dantų implantacijos, estetinio plombavimo, dantų balinimo, profesionalios burnos higienos paslaugas. Klinikoje veikia skaitmeninė dantų gamybos laboratorija, kurioje dirba dantų technikas. Balandį seniorų mėno visoms dantų protezavimo paslaugoms, įskaitant ir implantaciją, suteiksime 10% nuolaidą. Džiaukitės norimą šypseną. Dirbame su valstybinė ligonių kasa. Mus rasite Mindaugo gatvė 13 42. Telefonas 8609 12285. Tas spaudimas gyvent neduoda. Nei matau, kaip reikia, nei girdžiu. Ai, tos kojos visai neklauso. Alio, Antanas. Tai kaip tu gyveni? Mėly senjorai, skambinkite sidabrinės linijos telefonu 8800 820. Pokalbis kaip ranka nuims. Sidabrinė linija. Balandžio 20-ąją tradicinių amatų centre Arnetų name tautodailininko Artūro Narkevičiaus iš Jonavos medinių druskinių paroda. Nuo balandžio 22 dienos Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje eksponuojamos trys naujos keramikos parodos. Tai Virginijos Užusienytės pastebėjimai bei Rimos Leipuvienės vieneri metai. Taip pat šeimininio dueto Kristinos Paulauskaitės Ramonaitinės ir Marius Ramonaičio vakar rytoj. Paberžės bažnyčioje balandžio 23-19 val. Genės Reikienės knygos Naujieji lažai mano gimtasis kaimas pristatymas. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV, jau ir išmaniojoje televizijoje Videonoma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete.